Pamokos tema – piramidė, jos elementai. Šį kartą pašnekėsime apie vieną iš erdvinių figūrų – piramidę. Piramidė vadinamas briaunainis, kurio viena siena yra daugiakampis, jis vadinamas pagrindu, o kitos sienos – trikampiai, turintys bendrą viršūnę. Trikampių bendras taškas vadinamas piramidės viršūnė. Statmuo nuleistas iš piramidės viršūnės į pagrindo plokštumą vadinamas piramidės aukštis.